Žiniuose matysite, Alytaus Švento Benedikto gimnazijoje ketvirtadienio pamokas nutraukė tolete kilęs gaisras, įtariamas padegimas. Vaikai buvo labai operatyviai, visa mokykla evakuota į lauką. Pagrindinė miesto eglė šiemet sužips pasipuošusi tūkstančių skirtingų dydžių ir spalvų žaisliukų, 800 metrų lempučių. Labai tikimės, kad tikrai džiugins ir eglutė bus klasikinė. Kovos su smurtu prieš moteris dieną. Alytaus oro optimistės surengė socialinę akciją. Oranžinis pasaulis, pasaulis be smurto prieš moteris. Tų atvejų yra labai daug, net Alytui, net ne vienas tūkstantis metus. Alytaus miesto baseine vyko Lietuvos vandensvydžio jaunimo čempionatas. Labas vakaras, ketvirtadienio naujienų ir įvykio apžvalga Dzūkijos televizijos žiniuose kviečiame žiūrėti. Ketvirtadienio pamokas Švento Benedikto gimnazijoje šiandien nutraukė apie 11 valandą kilęs gaisras. Iš mokyklos evakavosi daugiau nei 700 mokinių bei mokytojų. Manoma, jo gaisro priežastis padegtas popieriaus laikiklis mokyklos tualete. Gaisro kaltininką tikimasi nustatyti vaizdo kamerų pagalba. Ketvirtadienio vidurdienis, tačiau Švento Benedikto gimnazijos klasės jau tuščios. Šiandien mokykloje kilus gaisrui tualete mokiniams teko evakuotis, jie išleisti į namus. Manoma, jog tualete gaisras kilo, nes buvo tyčia padegtas tualetinio popieriaus laikiklis. Gavom iškvietimą, kad mokykloje dega tualetas, atvykom. Faktas pasitvirtino, degė tualetas, užgesinus paaiškėjo židinio vieta, tai yra tualetinio popieriaus dėklai buvo. Kadangi dėklausiai elektros nėra, tai įtariama, kad buvo padegimas. Ar smarkiai jau buvo išsiplieskęs gaisras, kuomet atvykote? Nebuvo išsiplėtęs už tualeto ribų. Dūmai nuo plastiko yra tikrai toksiški ir pavojingi. Buvo todėl evakuojami iš karto visi vaikai ir mokytojai. Tai buvo padaryta praktiškai iki mūsų atvykimo. Mums liko labai maža dalis padėti evakuotis. Greitai likvidavom židinį, dabar vėdinamos patalpos. Mano atsakomybė buvo už vaikus ir darbuotojus. Vaikai buvo labai operatyviai, visa mokykla evakuota į lauką. Ir šiandien dieną jie visi išleisti į namus savarankiškai mokytis, kol visiškai išvėdinsime visas patalpas. Nors matot, kad jau ir dabar nieko nėra, nes labai viskas greitai buvo užgesinta. Ir manau, kad iš tos nelaimės darysim kai kokias pamokas, ieškosim dabar galimybių, kad daugiau taip neįvyktų. Gimnazijos direktorė pasakoja, jo gaisrą tualete, kuris kilo pamokos metu, pirmasis pastebėjo vienas mokinys ėjęs į tualetą. Tik atidarė duris ir pamatė dūmus, nes buvo pamoka tik neseniai prasidėjus ir todėl viskas labai labai greitai buvo užgesinta. Mokytojai greitai sureagavo, kadangi turime 3 skambučius, o mokykla dirba iš vis be skambučių. Tai mokytojai išgirdė tuos pavojaus 3 skambučius, iš karto atsidarė duris, suprato, kas vyksta, nes kvapas, pats kvapas, kad ir dūmų nebuvo, bet kvapas greitai sklindantis dalykas, kas dar kuriam korpuse ir nepajautė, tai greitai vieni per kitus ir, nu, aišku, labai greitai visi buvo evakuoti į lauką. Gaisro kaltininką surasti tikimasi vaizdo kamerų pagalba. Rytoj mokykloje su mokiniais kalbėsis pedagogai. Ar jau bandėte nustatyti galbūt vaizdo kamerų pagalbą, kas galėjo tai pasielgti? Nebandėm, nes dabar ištisai pilna svečių ir dar plus darėm pasitarimą su mokytojais. Tai kad dar nebandėm ir dabar jau eisim, atsisuksim kameras ir bandysim žiūrėti, labai tikimės, kad rasim. Atrodo, kalbam ir apie tą prevenciją, ir tų taisyklių laikymas, ir susitarimų, ir tiesiog elgesio taisyklių. Apie tai ir kalbėjom, kad rytoj nuo to ir pradėsim, nes šiandien su vaikais jau nesusitiksim kontakte, nes vaikus išleidom, kaip minėjau, namo, o rytoj jau tikrai bus daug, daug kalbėjimo. Atrodo, visi iš gražių šeimų, kur tikrai turi visas sąlygas ir kaip ten uždegti, ar aš nežinau, ką jie ten uždegė tam tolete, kad gavosi toks įvykis. Nu, nesuvokame, tai mes bandysim rytoj ir klausti vaikų, kodėl tokie dalykai įvyksta. Užgesinus gaisrą mokykloje valomos ir vėdinamos patalpos. Nemalonus įvykis šokiravo gimnazijos bendruomenę. Kokia žala padaryta?
Berniukų tualetas, aišku, reikės atremontuoti. Didžiausia žala tai yra moralinė visiems, kad tai įvyko, kad pats faktas toksai. O daug bus kalbėjimo su vaikais, daug mūsų pačių tarp savęs kalbėjimuose, ką jau ir darome. Tikrai yra labai nesmagu, streso savaime daug kiekvieno širdyje ir galvoje ir to, bet labai džiaugiuosi, kad nėra ne vieno nukentėjusio, visi sveiki. Viskas kaip ir ta nelaimė baigėsi, bet dar pakankamai laimingai. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Alytus puošėsi metų pabaigos šventėms. Rotušės aikštėje jau stovi 14 metrų aukščio eglės karkasas. Šiandien jis pradėtas skaišyti eglių šakomis. Pagrindinė Alytaus miesto egliai papuošti bus panaudota 800 metrų LED lempučių, 300 vienetų blykščių. Kalėdų eglė sužips pasipuošusi daugiau nei 1000 skirtingų dydžių ir spalvų žaisliukų. Iki kalėdų liko mėnuo, netrukus Lietuvos miestuose nušvis kalėdų eglutės. Metų pabaigos simbolio kalėdinės eglutės įrengimo darbai prasideda ir Alytuje. Pasak Alytaus miesto savivaldybės miesto ūkio skyriaus vedėjos Palmiros Raškauskienės, Dzūkijos sostinės eglė, kaip ir pernai, bus klasikinio stiliaus, skirsis tik puošybos elementai. Rotušės aikštėje jau pastatytas eglės karkasas, kuris bus apkaišytas natūraliomis eglių šakomis. Kokia eglutė šiais metais džiugins alytiškius? Pirmiausia, tikriausiai labai tikimės, kad tikrai džiugins. Ir eglutė bus klasikinė, nes tie metai, kai buvo papuošta klasikinė eglutė, jeigu atsimenat, su nubirusiais žaislais, ir alytiškiam jinai labai patiko, tai praėjusiais metais buvo vėlgi eglutė puošiama tuo pačiu stilium, tik tai nubirę buvo dovanų dėžės ir dabar eglutė taip pat bus klasikinė ir tik tais ta puošybos elementai bus toksai, pavadinkim, siurprizas. Tikimasi, jog šių metų Alytaus miesto eglė bus jauki, sukurs šviesę švenčių laukimo emociją. Mes tai tikimės, kad eglutė bus labai jauki, kad jinai kels labai gerą šventinę emociją, kad tiesiog norėsis prie jos pabūti ir, aišku, norėsis ją nufotografuoti, pačiam šalia fotografuotis ir dalintis. Tiesiog tą nuotaiką ir gražiu mūsų švenčių akcentu. Būdavo perkama paslauga, dabar jau pernai ir šiemet paslauga nebuvo perkama. Iš tikrųjų, kaip minėjau, to sėkmingo, kai visiems alytiškiam labai patiko ta eglutė ir mūsų vadovai pasitarė, kad vis dėlto yra gražiausia kalėdos klasikinės, tai tiesiog mes dabar įsigyjame tuos papuošimus. Ir galvojam patys ir papildomą papuošimą irgi darom tokį mini konkursėlį ir manau, kad tom bendrom jėgom tai kaip ir namuose tos kalėdos kartais būna vienokios, kartais kitokios, bet jos turėtų būti pačios šilčiausios. Puošis ir kitos miesto erdvės. Šiemet, kaip ir pernai, girliandomis bus papuošta apie 120 medžių ne tik Rotušės aikštėje, bet ir visa Dariaus ir Girėno gatvė bei Senamiesčio skveras. Kaip jau keletą metų tas labai labai pasiteisnęs ir patikęs visiems alytiškiam bus apšvietimas medžių Dariaus ir Girėno ir Rotušės gatvės. Taip pat bus, matot, Jotvingių gatvės uždegti žibintai. Taip pat dar puošime papildomai Senamiesčio skverą. Kalėdinė miesto puošyba atsieis apie 25 tūkstančius eurų, 10 tūkstančių mažiau nei pernai ir 20 tūkstančių mažiau nei užpernai. Eglutės karkasas didelė dalis jo žaisliukų ir girliando šiais metais nekainuos, kadangi savivaldybė juos įsigijo dar 2020 metų kalėdoms. Įvertinus visus darbus, visus ir tiek patikrinimas apšvietimo, tiek žibintų uždegimas, viso, kaip matot, karkasas kol kas tuščias, tai jisai atvežtas, jisai bus apkaišytas šakomis ir sukabinti žaisliukai ir papildomas tas papuošimas, papildomos dekoracijos, tai visi tie kainuos apie 25 tūkstančius. Suma tikrai yra mažesnė šiemet išleidžiama, bet mūsų miesto tas papuošimas tai tikrai tik tais auga, tos erdvės plečiasi, nes karkasas, matote, stovi įsigytas pernai, jau mes šiemet mums yra nemokamas, taip pat bus puošiama tom pačiom lemputėm, tais pačiais žaisliukais, tik tai
trupučiuką žaisliukų bus pakeista, bet kiti, kurie nenaudojami, bus čia, jie bus naudoti kitos erdvėse, tai taip, kad mes tiesiog plečiam tos erdvės papuošimo. Alytaus rotušėje kalėdų eglutė sužibs gruodžio 3-ąją. Taip pat šią dieną Alytus bus paskelbtas 2022 metų Lietuvos kultūros sostinė. Kovos su smurtu prieš moteris dieną šiandien Alytaus oro optimistės surengė socialinę akciją Oranžinis pasaulis – pasaulis be smurto prieš moteris. Šiandien tarptautinę kovos prieš moterų prievartą dieną Alytaus oro optimistės surengė socialinę akciją Oranžinis pasaulis – pasaulis be smurto prieš moteris. Oranžinė spalva simbolizuoja šviesesnę ateitį be smurto. Akcijos metu visi buvo fotografuojami einantys pro oranžinės duris, susirinkusiems akcijos organizatorės dalino oranžinės spalvos širdelės. Mūsų Lietaus optimisčių klubas sugalvom tokį akcentą, dur akcentą, sakyti, yra galimybė perteikti tą pasaulį, ištransliuoti tą problemą. Ir kviečiame iš tikrųjų žinomus Alytaus vyrus, kurie palaikytų, kurie iš tikrųjų yra gerbę moterį, palaiko moteris, kad jie ateitų nusifotografuoti ir palaikytami šitą akciją. Taip pat vakare užsidegs teatro amfiteatras lauko oranžinė spalva, taip pat dar širdutės yra tokios paruoštos oranžinės dalinimai ir tiesiog mes skelbiame tą žinutę. Dabar šią dieną startuoja toksai KK logotipas, tai yra, kadangi aš esu su optimistė dalyvauju šitoje akcijai ir pati turi tam tikro psichologinio smurto situacijų savo kultūros aplinkoje, tai kadangi kitais metais kultūros sostinė, tai atsiranda KK logotipas, tai yra kultūra kultūroje arba, jeigu tarti taip garsiškai, tai yra KK. K raidė KK. Tai reiškia, tai yra, mes turim pasirinkimą, kaip tą kultūrą transliuoti, kaip joje gyventi. Tai yra iš tikrųjų didelė problema, net ir kultūriniai terpėm, ir tikrai yra asmenybių, kurios, pavadinkim, neleidžia iš tikrųjų tą kultūrą kelti tiek, kiek nei verta. Tai yra visuotinė problema ir kalbame iš tikrųjų tą tokį tikrai smurtą labai plačiosiose situacijose. Tiesiog per meną, per grožį, per akcentą kažkokį, tai šiuo atveju duris į kitą pasaulį. Teigiama, jog smurtas Lietuvoje jau seniai pasiekė pandeminį lygį. Ir nors, pasak policijos pareigūnų, smurto atveju prieš moteris fiksuojama mažiau, skaičiai vis tiek išlieka dideli. Nuo šių metų pradžios iki spalio pabaigos Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariete buvo gauta 3400 pranešimų apie smurtą artimoje aplinkoje, pradėti 444 ikiteisminiai tyrimai. Jeigu mes kalbam šimtais ir tūkstančiais, aš manau, kad tai yra siaubingi skaičiai. Galime pasidžiaugti tik tiek, kad iš tikrųjų mažėjimas yra. Iki teisminių tyrimų pradėjimo yra mažėjimas apie 30%, pačių pranešimų apie 11%. Manom, kad skaičiai vis tiek labai dar dideli. Ir tikrai yra kur dirbti, kur mum, yra kur dirbti visuomeniai. Ir šviesti tą visuomenę, aišku, netylėti aukom, netylėti kaimynam, aplinkiniams, kurie gal išgirdo, gal matė, vis dar tas yra toks stereotipas, kad galbūt tai yra mano šeimos ratas, tai mano uždara zona, man gėda prieš kaimynus, gėdos iš tikrųjų nėra, baigėsi tie laikai, kada gėda. Skatinčiau visus nukentėjus tiek moteris, kiek aišku, apie 20% yra ir stipriosios lyties atstovų, kurie nukenčia visus, reikia netylėti ir kalbėti. Aišku, baudžiamas kodeksas pasipildė dar vieną normą, tai yra baudžiamo kodekso. Vienas straipsnis atsirado, kur neteisėtos persekiojimas. Fizinio smurto pasekmės kartais būna tragiškos ir baigėsi mirtimi. Be to smurtaujama ne tik fiziškai. Moterys neretai patiria psichologinį, ekonominį smurtą. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininko pavaduotojas Virginijus Jaruševičius moteris ragina nekentėti smurto ir neleisti savęs skriausti. Dažniausiai nukenčia, tai fizinis smurtas. Pagrindinis yra tas fizinis smurtas. Apie kitą tą smurtą, kai minėjau, ekonominį ir psichologinį daugumoje tai yra pati pradžia, tada vis tiek dauga kito fizinio smurto ir, žinot, kiekvienu atveju tas fizinis smurtas gali baigtis tragiškai. Tai gali baigti ypatingų sužalojimų, ypatingų mirties atveju, nužudimų ir visko. Tai kiek pagrindėtų nužudimų daugumo, tai būtiniai nužudimai, kurie kažkada ir buvo užuomazgos ir to smurto artimoje aplinkoje. Tikrai ragino netylėti aukas ir neleisti savęs skriausti. Tai vis tik tų atvejų yra labai daug, net Alytuj net ne vienas tūkstantis metus ir tikrai tų atvejų yra daug. Problema tas, kad žmonės nedrįsta kreiptis, nedrįsta
pasisakyti. Ir kita dar problema yra, kad ir visuomenė nežino, kaip padėti, kaip spręsti. Ir dažniausiai ta pagalba jos nėra. Dažniausiai nuodves nusigrįžiama, bijoma smurtaujančių, bijoma nežinoma, kaip padėti ir bandoma vengti šitos problemos išsisprendimo. Yra siūloma žmogui kentėti, susitaikyti, netilėti. Visame pasaulyje nuo lapkričio 25 dienos vykdoma iniciatyva prieš smurtą prieš moteris trunka 16 dienų. Ji baigėsi gruodžio 10-ąją, žmogaus teisų dieną. Lapkričio 24 dieną apie 20 valandą Alytuje Vilties gatvėje namuose neblaivus vyras smurtavo prieš motiną. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Lapkričio 24 dieną Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas įmonės darbuotojos pareiškimas, kad lapkričio 20 dieną Alytuje naujojoje gatvėje išdaužus durų stiklą buvo patekta į patalpas ir pavogti pinigai, įvairūs mezgimo, nėrimo, siuvimo siūlai bei asmeniniai daiktai. Nuostolis 500 eurų. Lapkričio 24 dieną apie 14 valandą Alytuje Atvingių gatvėje neblaivus vyras vairuodamas automobilį Volkswagen Charan sukėlė eismo įvykį. Įvykis tyrimas. Lapkričio 24 dieną apie 8 valandą Druskininkų savivaldybėje Vinčiūnų seniūnijoje patikrinimui sustabdžius automobilį Volkswagen Passat paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas. Savaitgalį vykusiuose vandensvydžio varžybose jaunieji alytiškiai nugalėjo svečius iš Elektrėnų ir pasidabino bronzos medaliais. Lapkričio 12, 13, 14 dienomis Alytaus sporto ir rekreacijos centro baseine vyko Lietuvos vandensvydžio jaunimo čempionatas. Čempionate galėjo dalyvauti jaunuoliai sulaukę 18 metų ir jaunesni. Šiame turnyre dėl medalių kovojo Vilniaus, Kauno, Elektrėnų ir Alytaus miestų komandos. Paskutinę čempionato dieną nugalėjo Elektrėnų komanda rezultatu 16-8, bronzos medalius iškovojo Alytaus sporto ir rekreacijos centro vandensvydininkai. O čempionato nugalėtojais įveikė Vilniaus miesto sporto centro komanda, tapo Kauno plaukimo mokyklos vandensvydininkai. Alytiškių gretose įsiskyrė Lietuvos jaunimo rinktinės nariai Matas Platūkis čempionato rungtynėse pelnęs 14 įvarčių ir ypatingai patikimai vartus saugojęs Adas Dapkūnas. Lietuvos jaunimo vandensvydžio rinktinė, kurios sudėtyje yra Alytiškiai Mantas Platūkis ir Adas Dapkūnas, dalyvaus Europos šiaurės šalių čempionate Suomijoje. Edgaras Nenartavičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero vakaro. Penktadienio naktį ciklono slėnis priartės arčiau, debesys dar labiau sutankės, nedidelių pragiedrulių užsiliks tik pietrytiniuose rajonuose. Šiaurės vakarinėje šalies pusėje protarpiais numatomi krituliai, daugiausia vyraus lietus. Dieną situacija keisis nedaug, dangus bus debesuotas, protarpiais palis, daugiausia šiaurės vakarinėje šalies dalyje. Kai kur gali įsimaišyti šlapių snaigių. Pavojingų pietvakarių vėjo gūsų jau nebus, bet vėjas išliks nemalonus ir stiprokas. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus vienas, Klaipėdoje 6 laipsniai šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Vilniuje numatoma 3, Kaune 4, Klaipėdoje 7 laipsnių šiluma.